95, o taris neužrašiau. Neužrašiau. Paklausti. Yra ežero. Kampas. Galima? Kodėl? Vieta yra. Yra. O gal laiko. Taip pat. Taip pat šitą vietą. Ar tu sutinki, ar nesutinki leisti? Plaukti, taip pat čia. Va, aš stūlau nuo čia. Laisvai? Palauk. Jūs gėdos nedarykit, kad buvo plauk. Kento, šešto, septinto, aštunto. Septinto, aštunto noriu pavykti. Ja.
A, paskutinį laiką, jo. Namo va čiūtų vietai. Pumbu įvyrė. Jis sako, nulį, nulį. Jau prieš jau, tai ką 10 minučių. Kaudė ir atsikabina, mažiuką gabliuką. Povėlas, povėlas. Trumpa. Po vieną metu. Aš yra sunku didelį. Kaip sako dabar klubas pirmininkai, turi būti vieną kartą į metus surinkti susikimą pakviesti, matės ir pinigų nesuvo. Pinigų, kad valstybės pinigų, savo pinigus mes važiuojam pasitarti. Vienas pataisim, kitas metus pataisimas dienas trūksta, dar pripildoma ir viskas. Nuostabu. Ir paskui 4 metai tvirtinam viską. 4 metai. Jo. Taip. Turim, taip. Ir vieną, nuostatas taip. Žiūrint vyriausybės, jeigu vyriausybės sakym, keičiasi, mes pagal tą vienodą ir keičiasi. Patys galbūt negalima. Pagal vyriausybės įstatymą. Vieną pataisimą reikės kitą metą pataisyti dar dėti. Pirmininkai. Taip.
Pirmą dieną. Nemetimą. Jam. Trečią vietą. Didžiausias žuvis. Biskutis. Biskutis. Ai, man. Komanda trečio vieto. Urbonas ir Ratautas. Ne. Tyje, klausia, klausia. Bandelčius. Trop. Vieto užėmė Bandelčius ir Tropus. Kaunas, kaunas. Pirmą vietą Janas ir Jankus. Šiandien dienos. Šiandien, dabar trečią, pirmą. Meksikietis tai iš to. Trečią vietą užėmė. Iš duršmėčių trakui. Kartą. O, istorija. Laidė, o. Kitaip toliau sektų, gerai. Medalį gausiu. Dar didesnį gausiu. Kur to? Mėlyną gausiu, didžiausiu, vis tiek.
Ai, dar! Tai va, Stokholm Poli bendruoja. Toliau, trečią vietą užėmė Baranauskas ir Buinickas Tadas. O! Tadas! O! Radavičius. Antra vieta. Vilmana ir Radavičius. Es kartas ir užkūrėlis. Pirma vieta. Bendras rezultatas. Trečią vietą užėmė Gestas. Songinas ir Palčiavis. Trečią vietą užėmė. Toliau. Antrą vietą užėmė Kauno Tyla. Eskertas ir Užkūrėlis. Antrą vietą. Toliau. Pirmą vietą užėmė taip pat Kauno Tyla. Jankus ir Janu. Sveikinam. Norim pasveikti. Oh, bravo.